Kaip ir Jonas, nežinai kur stoti? Galvoji apie studijas užsienyje? O toliau dar daugiau klaustukų? Nežinai, kaip teisingai pasirinkti aukštąją mokyklą ar studijų programą? Galbūt padės Agnė? Jos studijų užsienyje patirtis ypač sėkminga. Grįžusi po studijų, ji mylimą darbą rado beveik akimirksniu. Agnė studijas pasirinko teisingai, tad savo patirtimi jau spėjo pasidalinti su draugais. Kokiomis studijų pasirinkimo paslaptimis Agnė pasidalino su Jonu? Pirmiausia, pasidomėk, ar pasirinkta aukštoji mokykla yra pripažinta. Čia tau padėti gali šalies švietimo ministerija. Pasisaugok diplomų malūnų, apsišaukelių mokyklų, kurios neretai renkasi panašius į pripažintų aukštųjų mokyklų pavadinimus. Atsakymą gali rasti kreipdamasis į šalies informacinį centrą. Atkreipk dėmesį į studijų organizavimą ir vykdymą, ypač jei renkiesi studijas nuotoliniu būdu ar per tarpininkus. Būtinai pasidomėk, ar filialai turi leidimus vykdyti studijas. Informacijos ieškok šalies švietimo ministerijoje ar informacijos centre. Čia patarsi, ką atkreipti dėmesį. Pasidomėk, ar pasirinkta aukštoji mokykla turi leidimą vykdyti tavo pasirinktą programą. Paieškok informacijos švietimo ir mokslo ministerijos ar kokybės užtikrinimo agentūros tinklalapyje. Įsitikink, ar gausi kvalifikaciją pagal savo lūkesčius. Juk ne visas studijų programas baigus teikiamas toks bakalauras ar magistras, kokio tikiesi. Nenustepk sužinojęs, kad gavęs diplomą, ne visada galėsi studijuoti toliau ar dirbti. Atsakymai į klausimą, ką galėsi daryti po studijų, tau padės rasti pasirinkta aukštoji mokykla ar to šalies informacijos centras. Taip pat pasidomėk šalies švietimo sistema. Jeigu nori studijas pasirinkti teisingai, apie aukštąją mokyklą ir jos siūlomas studijų programas ieškok daugiau informacijos, pasidomėk šalies vertinimo sistema. Nebijok prašyti pagalbos šalies švietimo ministerijoje, informacijos centre, kokybės užtikrinimo agentūroje. Gali teirautis ir studijų kokybės vertinimo centre. Planuok savo ateitį atsakingai.